Gerbiami kolegos, aš apie keletą dalykų norėčiau pakalbėti šiandien ir kai kuriuos dalykus stebint Lietuvoje darosi tikrai liūdna. Mes kaip valstybė skaičiuojame jau kelintą nepriklausomybės dešimtmetį ir turbūt niekas ir baisiausiam sapne nebūtų galėjęs įsivaizduoti, kad praėjus tokiam laikui Lietuvoje bus persekiojami žurnalistai, kaip komunistinių būrelių laikais bus svarstomi neteisingai pasisakę apie valdžią, pakritikavę ministrus. Žurnalistai bus keliami klausimai, ar jie turi teisę reikšti tokią nuomonę. Ir jeigu kalbėtumėm, kad žurnalistas neturi teisės pasakyti savo nuomonę apie valdžią, tai turbūt praėjusioj kadencijoje tokie etikos sargai būtų turėję dirbti keurą parą. Ir svarstyti praktiškai kiekvieną, nes tos kritikos tikrai netrūko. Ir tik dabar, matyt, kritikuoti yra negalima ir tokius reikia apsvarstyti. Daug yra kalbama apie tai, kad Lietuvoje reikia spręsti patyčių, arogancijos, dvigubų standartų klausimus. Tai pažiūrėkim, kaip mes juos sprendžiam čia Seime ir kokį pavyzdį ir kokį toną užduodam Lietuvai ir jos piliečiam, iš kurių reikalaujam, kad jie nesityčiotų, nesišaipytų, elgtųsi sąžiningai, laikytųsi aukščiausių standartų. Tai vienu atveju mes reikalaujam, kad tikrai nekiltų nemažiausio abejonių dėl skiriamų pareigūnų, teisėjų, keliam jam visokio atšalimo, atšilimų, apšalimų reikalavimus, nustatom terminus. Kitu atveju, tiesiai iš Seimo, tiesiai iš suola, išsiunčiami Konstitucinio teismo pirmininkus. Ir tiksliau nei pirmininkus, atsiprašau, į Konstitucinio teismo teisėjus. Ir dabar tas tiesiai į teismą išsiųstas į pareigas žmogus vertins savo paties priimtus sprendimus, kurių buvo ne vienas, kurie iš esmės jo vieno balso skirtumų kaip pirmininko buvo pripažinti, kaip neva nepažeidžiantis Lietuvos konstitucijos, nors Seimo teisės departamentas tokius pažeidimus išvelginėjo. Tai čia jokių dvigubų standartų nėra, čia viskas skaidru, viskas yra labai aišku. Vienas iš Seimo kolegų leidžia savo po savivaldos rinkimų, kita kolega, laimėjusi mero rinkimus, apie jį taip išsireikšti, kad rinkimus laimėjo ne pats šviesiausias Seimo narys. Nežinau, ką čia kolega turėjo galvoje, ar plaukų spalva, ar akių spalva, ar odos gal spalva, nežinau, kokį čia šviesumą turėjo galvoje, o gal turėjo galvoje tai, kad šviesiausi Seimo nariai socialiniuose tinkluose drabstosi, atsiprašau žodį, šūdais, o juos palaikantis veikėjai Seimą atėję organais maitina Seimo narius. Tai čia yra turbūt šviesiausi Seimo nariai ir į juos turbūt turėtumėm visi lygiuotis. Matyt, gal viršūnė čia lubas, Valdemarai, yra nedugnas. Kalbam apie tai, kad Seime turėtų būti viskas labai skaidru, puikiai organizuota. Dabar keliama klausimai dėl antikorupcijos komisijos pirmininko, kurio yra išreikštas nepasitikėjimas. Ir Seimo pirmininkė šiandien, kaip vakar gimusi, staiga apsimeta, kad jinai nieko nėra girdėjusi apie tai, kad panašų nepasitikėjimą Seimo nariai yra išreiškę priklausomybių prevencijos komisijos pirmininkė, kuri viešai gyrėsi vartojantį narkotinės medžiagas, keliauja po pasaulį ir narkotinių medžiagų pardavinėjimą pristatinėja kaip nuostabią praktiką. Tai kai Seimo nariai išreiškė nepasitikėjimą šita komisijos pirmininkė, Seimo pirmininkė nematė jokio reikalo čia nieko svarstyti, nieko spręsti. Vietoj to Seimo dauguma paėmė ir pakoregavo komisijų sudarimo procesus taip, kad opozicija ten nebeturėtų daugumos ir tokių sprendimų negalėtų priimti. Tai atsiprašau, kad mano pasisakymas yra pesimistinis, bet manau, kad šituos procesus mes privalom garsiai įvardinti ir apie juos kalbėti, jeigu norime, kad visuomenė mus matytų kaip rimtą instituciją, kuri sugeba mokytis bent jau už savų klaidų. Ačiū.